Pildanuk. Pilsi. Jūs čia paukštą darot su broliu. Taip. Su... Paveikslėlių gali atsinešti, jeigu yra. Gali atsinešti. Labas rytas, nauja vlogmos 7 diena. Mane su vaikais vyrelis paliko savo ofisiukę, prižiūrėti tikriausiai tvarką. Nors čia bordakėlis, kaip sakant. Nu, žinot, kai dirba ir visada bordako būna. Ir vat paliko, jos išėjo pas klientą. Ne, šia kompostas, aš iki klientų. Nu, truputį reikia paėti, bet, sakau, gal pavežti, sako, tai kur vaikus paliks. Tai žodžiu, ir išėjo. O aš visai valgyti gal norėčiau, tai reikės gal vieną kokių išsitraukti. Žodžiu, dar sergam. Ir nelabai ką yra pasakoti, atvažiavom jau visių, ką galvojau, varysiu antrą aukštą padirbsiu. Bet, pirmam aukštą sėdžiu, vaikai žaidžia su sniegu, vienas mėga savo vežime. Kaip ponai, žodžiu, smagiai pirmą aukštą karaliavą. Galim išsinešti kad ir stalą pavalgyti, galime va, vaikus smigdyti, galime vaikai su sniegu žaisti. Žodžiu, žiauriai fain yra būti pirmam aukšte, kur vaikai gali ramiai savo žaisti. Vasarą tai iš visų dviračiais labai važinėdavo jie tenai per visą ofisą į priekį ir atgal. Tai žodžiu, fainai turėti ofisiuką pirmam aukšte, antram aukšte labai, labai irgi fainai, nes ten yra labai jaukus, labai gražus mano, labai patinkantis ofisiukas. Tai tiek papasakau, gal ką nors antram aukšte pasakosiu arba parodysiu, ką mes valim. Bet to praeitą dieną dariau laivą tik tokią, tik tai dariau kinuos salotas tokias vienas, žiauriai skanės. Tai sakiau, padarysiu video, manau, receptuką su pamokėlė, kaip gaminti, nes nubelė, kaip patiko. Iš tikrųjų galvojau, niekada nepagalvojau taip daryti, bet kaip padariau, nors kažkur ta, kažkur, gal panašus buvau mačius, tik tai be kinuos. Bet žodžiu, taip skanu buvo, kad pirštus galima buvo apsilašyti. Sakiau, čia tobulai tinka ant kūčio arba kalėdų, tai tikrai pasidalinsim. O kaip atrodė, tai kai valgysim, nu, filmuosim. Dabar einu žiūrėti, ką vaikeliai daro, kaip ten statom. Taigi, va, atrodo, kinuvas tas salotas nerealiai skalio, žinau, kad receptuką tikrai, tikrai pavyzdžiui. Labai patiko. Tai buvo skanu. Ir dabar labai skanus. Danukas irgi valgo. Taip. Ir kiti valgys toj. Nuolis batukus nusipurtė. Taip. Dabar tu man papasako, kaip tau eglutės papuošimas? Gražiai atrodo? Kai, ką reiškia turėti moteriškį? Taip pat pripeckioji. A gražiai atrodo? Nu gražiai, pasakyk, kad gražiai. Labai stengiaus. Tu pasakyk, kad gražu. Būna baisiam. Būna baisiam. Žiūrėsiu, tikrai fainai atrodo. Aštuntoji vlogmo diena, einu į pabaigą, iš tikrųjų visą dieną pratingiau, nenorėjau nieko veikti, tingiau. Biškį apsitvarkiau, biškį apsivaliau, biškį padirbau, biškį valgyti pagaminau ir taip toliau. O dabar eisim vakarienę valgyti, vaikeliai jau eisim miego, atrodo, galvą ir viskas, nu, kad netriušma, nes tikrai nekėdės. Ir va, tokia diena, nes kaip ir visi serga, miliukas susirgo ir žodžio,
ligoninė pas mus. Tai tiek, tam kartu iš tikrųjų neturiu ką labai papasakoti, nes tėjau namį ir tiesiog tvarkiau. Sveiki, šiandien yra 9 vlogmo diena ir noriu jums parodyti, kaip atrodo kopūstai, kuriuos kepiau vakar tik toko laivę. Tai parodysiu, nes kai turi tiek daug kopūstų, iš tikrųjų verta gaminti, nes jie yra labai labai skanus ir gali valgyti su bet kuo, nes puikiai tinka. Žiūrime, kaip atrodo, nes tikrai labai skanu. Tram, pam, pam. Kaip tarkoje tie kopūstai, iš tikrųjų vieną lentynę jau suvalgėm. O dabar kažką valgysim prieš pietų metą, gal su kokiais ryžiukais, manau, nes tikrai labai skanu ir verta juos valgyti kuo greičiau. Sugalvojau ultrapraeinį iškepti burokėlių. Čia dar tik išausiu orkaitę, bet ką noriu parodyti. Burokėliai sulipina apačioje. Man kišus, uždėjau šitą ultrapro grilių, bet jis man nepasiteisins dabar kaip grilius, nes aš kepsiu tiesiog uždėjusiu dangčiu ir kepsiu. Taip sutaupysiu vietos ir bus super. Į kitą ultrapraeiną dar dėsiu ir obuolius ir kepsiu obuolienę. Žodžiu, išnaudosiu efektyviai orkaitę 100%. Taigi va, pilna didelį ultrapro įnapidėjau voliukų ir pašausiu orkaitę iškepti kartu su burokėliais ir morkytėm. Va, kaip atrodo, du tie ultrapro indai dėti. Čia 3,5 litro, čia 5,7 litro. Labai gerai ir patogu susidėti, uždarai ir kepa. Kalbant apie namų papuošimą, tai jums neparodžiau, ką papuošėm, nes mes tik pasipuošėm ir germaniukas viską nuima nuo tų vietų, kur jam netinka. Tai žodžiu, nuo palangės nuimė visus tenai žaisliukus, advento kalendorių irgi nutempė, tai nežinau, šiais metais tikriausiai nelabai ir būsim pasipuošę, nes jis viską tiesiog nutempė, nukapina, nes vaikai įdomus, smalsu ir taip toliau. Tik jau, jeigu normaliai pasipuošim, tai tikrai parodysiu ir jums, nes dabar tiesiog, viskas nukabinta, nespėjai pakabinti ir vėl jisai iš naujo mum viską nukabina. O dabar einam ruoštis, pavalgyti kažko. Kažkas bus su kinu, tikriausiai salotas ir paprastai skinai, kaip visada. Ir va taip atrodo morkytės keptos. Ištraukim šitą formelę griliaus ir burokėliai dar garuoja. Bet jau atvės iš tikrųjų, nes palikau orkaitį. Ir čia mūsų obuolienė. Žodžiu, šitie ultrapro indai nerealūs ir tikrai rekomenduoju visiems turėti tikrai ne po vieną, nes jose viską iškepsiu tobulai. Ir be to daug skanesnė obuolienė tokia ultrapro puodė negu virta puodė. Arba mikrobangai krosnelį. Labai gražiai atrodo, manau. Kaip bus skanu. Nu ką, šiandieną su Riduku einam į advento spiralės šventę. Ir kokia ten buvo. Su tom žvakeliam, žodžiu. Kadangi Ridukas ilgai nėjo į mokyvą nesirgo, sakėm, nustebinsim visus ir pasirodysim bent jau šventėj. Kadangi geriau jaučiasi, tai tikiuosi išėsiu ir kitą savaitę į mokyklėlę. Labai graži šventė, daug švakelių, gražios dainos. Dainos graži. Jo, žygiuojame kartu su Riduku. Labas rytas, 10 vlogmo diena. Žiūrėkit, ką radom. O, dieve! Ateina miliukas ir sako, žiūrkia vanio. O, dieve, širdis į kulnus, mamytė. Tik tai lytė, bet atsiprašau. Nu, bet žinok, kai naktį vaikui, tai jo, man. Bet pažiūrėkit, kokia jinai graži. Bet geriau einu į kiemą paleisiu. Šita, kuri tau traputį ėdė. Nu, garantuotai, ta, kuri traputį ėdė. Ir mes užkamšėm skilės ir neberado vargšas vaikas išėjimo, tai žodžiu, vat, gerai, nešu į kiemą paleisti. Aš tikrai įsikantu. Sakiau, pro balkoną šveisti, vat, sako, vyras, gal ne. Tai va, žodžiu, o prausės pelytė, žiūrėkit. Susinervinus irgi sustresavo. Prausės, rimtai, žiūrėkit. Tavai paleisk kiebrą. Prausės. Nu, aš gyvent noriu.
Gerai, einu paleisti, nufilmuosiu, kaip paleidžiu į sniegą. Žinokit, tikrai sėkminga diena, žiūrėkit, dar ir savo nerealiai skaniuose kriaušiuose radau. Rado. Rado vyrelis vakar kirminukų. Nu, žodžiu, fantastinė diena. Čia iš tikrųjų jų daugiau yra čianai. O čianai matosi kažkas yra. Nu, žodžiu, tokia. Ir reikės išmesti va šitiek daug kriaušiuose. Įsivaizduoti, kaip gaila. Reikėjo greičiau sulapnoti. Nu, diena prasidėjo tikrai labai fantastinė. Einame darbuotis, arba ką nors veikti toliau. Na, vyreliai, ką čia darai? Nereikia foduko, žinok. Važiuojam dabar į Vilnių. O ką veiksime? Aplankysime draugus. Draugus aplankysime ir būtinai parodysiu, manau, ir jums, ką mes veikiame. Susitiksime vėliau, ne? O mes, kaip matė, turime boliukais, pakraušti jų, nes nelabai ką valgyti turi įsidėjom, ne? Mama, aš atmenu, kai šiandau jis šaltas, kaip sniegas. Gerai, šildyk ir mes važiuojame į Vilnių. Parsivežėme iš sąmonės evoliucijos kristalų šitą nerožinį, šitą melsvą kalcitą, taip pat tigro akį. Čia pinigų. Palauk, donu, kad šitas tavo, aš ne, va, hovlitas, čia yra oranžinis selenitas riduko, tada čia yra danuko, kaip jis mintas vadinas. Germaniuko, atsiprašau, agatas, samoninis agatas. Kaip čia tavo tasai? Avantiūrinas, ne? Pakabukas? Mano pakabukas? Ne. Lėlytė jau renka savo planą. Ai, ir dar rožinis kvarcas apyrankė. Nu, kaip fainai, žiūrėkit, kaip gražu viskas. Negaliu atsižiūrėti, žiūrėkit, viskas man gražu, visko noriu. O dar kiek iš kalendoriaus tų kristalų, kaip matėt, buvo. Atnešk, parodysim visus vienu metu dabar. Oi, ir manukai nemėjote gerai. Dabar nesivežiau savo krepšelę, bet žodžiu. Užžiūrėkit. Čia tik 10 dienų. Va, čia 10. Sulūžo. Čia yra turbūt ir anglis. Nu, čia ne anglis, bet sakė toksai, bet reikia atsargi žodžiu. Va, šitie du yra vienodė. Oi, lėlytė, šitą neimk, jau čia. Vyras.
kaip jis tai? Čia Krištolas. Iš tikrųjų pavadinimo nežinau. Yra surašyti, bet nežinau. Reikia apie kiekvieną pasiskaityti, bet visi gražus. O šitas labiausiai. Čia va angelas. Palauks. Angelitas senai. O šitas angelitas, netrankyk danukus į tų šalį. Šitas angelitas labai geras. Nu žodžiu, tiek daug kristalų. Tik vat. Sutrupinau, kažkaip nepagalvojau, kad jis duštantis toks yra. Nu, bet ką padarys, gyveni ir mokas, tai vadinas su jais labai asergiai būtent. Kitą kartą ir be jamsio! Va, o Danukas savo akmenuką. Ametis pamiškojas. Similiuko. Žodžiu, labai gražiai ten. Eina, savo kiek daug kristalų, tik tai laimės ir visą ko, tegul tik jie nešam. Ei, ką tu neparodai kristalų, dar papildo. Ai, dar va čia va turime kristalų. Palauk, Danuk, neim, palauk. Ir parodai gerbaniuko yra. Palauk. O, nekamu, čia yra gerbaniuko mylimiausias kristalas. Ir daug kristalų. Šitas yra toks pat kaip šitas. Jo, tik tai gerbaniuko didelis. Labai daug kristalų ir labai labai daug laimės. Einam džiaugti savo akmenukas, tik juos išvalyti. Ai, dar lastelė palasantė, atrodo. Atneš dar miliukas, palasantė dar lastelė. Dar nusipirkom tokią palasantų lastelę. Juos nuplovus ir tada reikia pagarinti po ją. Ir tada išvalo ir pakraunu. Gerai, viskas chaosas, einam tvarkyti savo kristaliukus. Labas rytas. 11 diena, kur ta 11 diena pas mus šiandieną? Ir puolo vaikelis iš karto, aš pakuoju, nu, ką šiandieną rasim? Kažkas mažytis, kas čia? Ridukai, kaip riduko! Ridukai turi! Bet čia tik tiek, kad kitokia. Šis, kaip fainai atrodo. Koks gražus, aha, labai gražus. Jei, atidarėm rytoj, kurį pala reikės išvyti. 12, reikės surasti. Šitą. Šitą. Gerai. O dabar mes einam valgyti blinukus su savo obolienė. Skanaus jums ir skanaus mums. Dieną dalyvavau tupervario renginį, kurio metu pasidalinau savo skaniausių desertų, kuris papuošė stalą ir taip pat daug kitų karališkoje formoje pagamintų patiekalų. Gavome žinoma dovanų, galėjome pamatyti sausio mėnesio pasiūlymus ir pamatyti karščiausią naujieną karšto oro gruzdintuvę, kuri bus sausio mėnesį. Rekomenduoju prisijungti dabar, nes pasiūlymų yra labai labai daug gerų, o taip pat gauni nuolaidas dovanas ir taip toliau. Sakykite, kaip jums fainai daug sniego, ar ne? Mano jau vaikas va nusiteikia žaisti. Sakė, eis žaisti sniego. Žodžiu, prisnygo, kiek tų kalnų pridarė čia nailitekse, vaikui būtų laimė, bet manau, jam čia pilna per akis laimės bus va šitoj vietoj. Atvažiavome, eisim kažko pavalgyti ir tada eisim darbuotis. Atsiprašom kompiuterio meistrę, kaip jums sekasi dirbti? Komentatoriau. Kur komentatoriau, kodėl jūs dirbat ne tą darbą, kurį turit dirbti? Papasakot. Neturiu komentarų. Neturiu komentarų? Darbas ne ten dirba. Dirba liaudis, darbo liaudis dirba. Gerai, bent jau eglutė gražiai atrodo. Nu tai būtent. Dėl eglutės. Gražiai pasikasiu, tai. Ne. O, atsargiai, Danuk. Eglutė svarbiausiai. Eglutė, kuri papuošta. Trauk džipą? Nu. Gerai, einu traukti. Nu ką, sepačia ten atsukai? Reikia pakasti. Gerai, dirb toliau. Noriu papasakoti jokutį. Atvažiavau į ofisiuką ir supratau, kad nei vieno padelio, nei vieno stiklinės, nieko nėra čionai. Aš ko gersiu už tą arbatą, kurį užsikaičiau vandenį. Tad atsimenu, kad mamukas man buvo dovanojęs tokį gražutėlį. 6 puodelių ir 6 lėkštučių servizą. Tai sakiau, panaudosiu dabar jį, savo ofisiuką pradėsiu gerti, nes jisai tik stovi ir liūdi. Pasidariu mėtų arbatos iš vašinės gautos ir vat išgersiu labai skaniai tarp labai gražaus puodelio. Jeigu jūs norėtumėte atvykti į mano ofisiuką pabendrauti, tai mielai pavaišinčiau arbatėlę. Tai būtina susitarti laiką. Nu, dabar šiandieną 12 diena.
išpūsta. Lėlytė ne šita, va šičia. Va čia, va, palauk. Lėlytė, duok rankytę savo. Kur tavo pirštukas? Duok savo, Lėlytė, rankytę. Va šičia spūsta. Va, šiek, va. Nespausti, brolius turi. Ačiau jam duokit, jis nepasiekė. Nu, o. Dabar atidaryk iš trauką. Oi, Lėlytė, visas. Kas čia yra, trauk? O, žiūri, duok jam pažiūrėti. Koks čia? Nežinau, palauk. Trulitas. Trulitas. Bet tai kokio grožio. Mama, galėsiu aš jį turėti. Reikia sužinoti, nu, pirmo, nuo ko jis, kaip ir taip toliau. Nerealiai gražus pristavas. Šito negalima šitų trijų. Ne, dar neliečiam. Čia ne mūsų dėl. Čia netyčia, paspaudė brot. Gerai, viskas. Einam, aiškinus, nuo ko šitas akmenukas. Kitą dieną tau galbūt. Dar šitas. Šitas tai vakar dienos, mes rodėm, bet jį reikia išplauti ir išgarinti ir tada galėsim. Viskas, einam.